Šią savaitę gavau komentarą, tai apie ką tas tavo puslapis. Čia lietuviškai. Angliškai, what is your page about really? Žodžiu, kai kurie nemoka angliškai gerai kalbėti, jie taip suformuluoja sakinius, kad jie gali skambėti nemandagiai. Tai man reikėjo paros laiko susigaudyti, kad čia žmogus tiesiog klausia. Ir tai mane paskatino iš tiesų apgalvoti, apie ką yra mano kanalas ir pradėti sistemingai kurti vaizdo įrašus. Šiuo metu pas mane yra jau 60 prenumeratorių. Kodėl aš tą skaičių pabrėžiu? Nes kai tik pradėjau savo kanalą reguliariai papildyti vaizdo įrašais, man atrodo, buvo gal 12 sekėjų, prenumeratorių. Esmė, kad tas dalykas, kaip prenumeruoti, tai yra, kad kažkas pamato mano kanalą ir jam yra įdomu ir jis nusprendžia, kad jis norėtų dažniau pamatyti. Ir tada žmogus spaudžia prenumeruoti. Tai aš supratau, kad aš noriu dalintis Dievo žodžiu, savo liudijimu ir talentais, kuriuos man davė Dievas. Tad geriausias turinys, kokį aš galiu kurti, tai rodyti jums, kaip aš piešiu ir kalbėti Dievo tema arba skaityti Dievo žodį. Pirma eilutė, kurią aš pasirinkau užrašyti, tai yra iš Ozėjo knygos 1 skyriaus. Žodžiu, aš skaitau knygą ir tas sakinys, kuris man įstringa, aš jį nupiešiu. Tai aš pasirinkau šį sakinį iš Ozėjo 1 skyriaus, kuris sako: ir ten, kur jiems buvo pasakyta, jūs ne mano tauta, juos vadins gyvojo Dievo vaikais. Šitą eilutę iš tiesų privertė mane susimastyti. Įsivaizduokit, prasme, žmonės buvo visiškai... Dievas žmonėm pasakė, jūs ne mano. Tipo, traukitės šalin. Viską, ką jūs darote, aš nekenčiu. Bet tokia yra Dievo jėga atstatyti. Ta prasme, tie žmonės, kurie buvo visiškai netikę ir nevykę ir nepaklusnus, Dievas gali juos atstatyti ir tie žmonės gali vėl tapti Dievo vaikais. Grįžtant prie temos apie tai, apie ką yra mano kanalas, aš turėsiu planuoti. Iš tiesų paskaičiau internete kitų youtuberių. Žmonės planuoja, jie net užsirašo, ką jie sakys ant lapo. Dėl šito tai aš nesu tikra, nes kai aš užsirašau ir skaitau, tai kažkaip jaučiasi labai, kad negyvas toks kalbėjimas. Tai ką užrašiau šito eilutėje, atsitiko ir man. Aš tikrai nebuvau Dievo vaikas. Aš buvau šėtono vaikas. Aš dariau viską, kas Dievui nepatinka. Bet visą tai aš dariau iš skausmo ir iš to, kad nepažinojau Dievą. Ir šitam pasaulyje, kaip susitvarkyti su skausmu, yra daug įvairių pasiūlymų. Pradedant nuo išvaizdos, baigiant svaigalais, yra labai daug būdų, kaip vengti to savo skausmo. Nes atsistoti ir pažiūrėti tam skausmui į akis, kai tu nežinai, kaip su tuo skausmu susitvarkyti, tai yra labai sunku. Tiesa, šiais laikais yra žmonių, kurie pasivadinę terapeutais. Aš suprantu, kad jie baigia studijas, universitetus, bet ar kitas žmogus gali išgydyti tavo sielą? Kitas žmogus negali išgydyti tavo sielos. Vienas Dievas gali atstatyti tavo sielą ir širdį pilnai. Ir tam mums reikia artumo su Dievu. Ir kad tapti Dievo vaiku, pirmiausia, mes turime pripažinti, kad mes klydom ir atgailauti, atsiprašyti Viešpaties už visą, ką mes padarėme ir jis mums atleis.
Yra daug liudijimų, kur žmonės tiesiog patyrė Dievo meilę dėl to, kaip kiti žmonės jais elgėsi. Taip pat atėjo pas viešpatį, atsivertė. Atėjo pas viešpatį, tikėjo ir atgimė šventa dvasia, bet daugelis tokių krikščionių lieka nebrandos etape, kai jie mano, kad viskas jiems atleista, Dievas juos myli ir viskas. Dainuokim daineles, plokim rankytėm, Dievas geras ir supraskit, taip, Dievas geras. Bet visas šitas ėjimas su Dievu yra daug gilesnis. Ir vėl aš doktrininių temų neliesiu, nes, žinot, labai įdomu, kad lietuviai tokie nei komentuoja, nei laikina, bet privačiai aš susilaukiu tokių žinučių, kur, ta prasme, užverda labai rimti pokalbiai. Ir aš nesuprantu, ar jūs bijot rašyti komentarą ir nenorit turėti viešos diskusijos, nes krikščionybėje iš tiesų yra labai bloga situacija Lietuvoje. Ir visam pasaulyje, bet ypač Lietuvoje, tai iš viso bažnyčios yra susiskaldžiusios. Sekmininkai nebendrauja su baptistais ir atvirkščiai. Ta prasme, yra labai bloga situacija. Ar mes bijom kalbėtis ir spręsti problemas? Ar mes bijom gilinti vienas kito žinias ir padėti vienas kitam augti? Mes esam Kristaus kūnas. Kristaus kūnas nėra vienoj bažnyčioje tarp 4 sienų viena grupelė žmonių. Mes visi, kurie esame atgimę iš dvasios ir sekame Kristų, esame Kristaus kūnas ir mes vienas kitą papildom. Jeigu kažką, ką kitas pasako, aš automatiškai atmetu ir ignoruoju tą žmogų, yra labai sudėtinga. Bet aš suprantu, yra skirtingos doktrinos, skirtingi mokymai. Svarbiausia, kad jūsų širdį būtų siekis asmeniškai pažinti Jėzų, kad jūs girdėtumėt jo balsą ir darytumėte tai, ką jis jums sako. Nes tai ir bus paklusnumas viešpačiui. Būkite palaiminti Jėzus Kristaus vardu.